plano. And you can't keep a good girl down. Looking for a good time, gonna make that shake, that money on a dime. Don't need a sugar daddy, she can work it just fine. Up on the table, she'll be dancing all night. All night. Baby, now just comes alive. Under the spotlight, all the girls wanna fall in line. We say, hey. Here come the ladies, about to give a little show. Hey. Here go the boys, he gotta show a little more. Okay, girls, let's show them how it's done. It ain't over till we say, and we've only just begun. Let me hear you say, yeah! Pastatai, pažadot, nuostabu. Trys žodžiai, nuostabu. Išėjom, išėjom. Labas vakaras, mėly žiūrovai. Aš jūs labai puikiai matau, kad kažkodėl sunkiai girdžiu, kur jūs aplodismentai. Sau. Super. Labai šaunu, kad susirinkote šį rudens vakarą į socialinių mokslų karalystę, kur kai kas įvyks. Reda, ar tu žinai, kas čia įvyks? Na, girdėjau, kad čia ir šoks, ir dainos, ir ko čia tik nebus. Taip, panelyte, jūs esate visiškai teisi. Šį vakarą šioje scenoje įvyks SMK talentų šou! Susirinkę talentai savo dainomis parodys savo nuostabius balsus, bei šokiais savo kūnų elastingumą. O man tai, ar žinai, kas vertins mūsų gerbiamus talentus? Jeigu manęs žinios neapgauna, tai bus mūsų nuostabioji komisija. Taip, tu visiškai teisus. Ir manau, nieko nelaukiant, galime juos pristatyti. Galiu aš pradėti pirmas. Prašom. Gerai, super. Tai mūsų pirmoji komisijos narė, kino ir teatro aktorė, Keistolių teatro įkūrėja bei veidas, legendinio serialo Giminės žvaigždė, Ilona Balsytė, aplodismentai jai! Antrasis mūsų komisijos narys, jaunas vaikinas, kitaip žinomas kaip YouTube blogeris, Edvinas Navickas, aplodismentai jam! O dabar kviečiu visus vaikinus įtempti ausis ir įjungti erelio akį. Nes trečioji mūsų komisijos narė, Miss Lietuva 2008 nugalėtoja, TV ir radio laidų vedėja, Gabrielė Martirosianaitė. Aplodismentai jai. Ketvirtasis, bet ne ką prastesnis mūsų komisijos narys, gerbiamos Gabrielės kolega radijoje, Lietuvos talentų dalyvis, mūsų kolegės absolventas Petras Daunys. Paplojam! Ir paskutinis mūsų komisijos narys, mums visiems labai gerai pažįstamas, komunikacijų katedros vadovas, Raimondas Paškevičius.
O šeštasis komisijos... Ne, per daug. Mūsų komisija yra tik 5 nariai. Ir aš manau, jos paskelbę galime nieko nelaukdami pradėti kviesti talentus ant scenos. Taip, tu teisus. Ir pirmasis į sceną ateina Karolis Bajarčius. Paplojam! Šiltais plojimais pasitikime! Ain't no sunshine when she's gone. It's not warm when she's away. But ain't no sunshine when she's gone. And she's always gone too long. Anytime she goes away. Wonder this time where she's gone. Wonder if she's gone to stay. But ain't no sunshine when she's gone. And this house just ain't no home. Anytime she goes away. And I know. Hey, I'll live a young thing alone. But ain't no sunshine when she's gone. Only darkness every day. But ain't no sunshine when she's gone. And this house just ain't no home. Anytime she goes away. Anytime she goes away. Anytime she goes away. Ačiū. Karolin, dar nepabėg, pasilik. Aš norėčiau išgirsti komisijos vertinimą. Gal pradėkime nuo pono Petro. Kaip vyras vyrui, įvertinkite. Čia veikia, neveikia. O, veikia. Karoli, nu viskas fainai. Paklausiai patarimų mano, kuriuos tau daviau šiandien. Atlikai puikų kūrinį, gražų kūrinį. Nusveikinu tave, kad pradėjai šį konkursą. Aplodismentai, taip. Ir manau, gal galite mikrofoną perduoti savo kolegai į dešinę. Jau, čiak. Taigi, Karoli, man ši daina yra, galiu tiesiog šviesi pasakyti, viena mėgstamiausių. Ir jeigu tu šią dainą įrašysi man, akustinę, aš tikrai labai apsidžiaugčiau, nes tu atlikai kūrinį labai kietai. Šaunu. Ačiū komisijai. Blogai kelsi? Jo, sure. Aplodismentai Karliui. Dėkoju Karliui šį pasirodymą. Ačiū. Dėkojame mielai komisijai, Karliui. Na, dabar nieko nelaukdami pristatom antrąjį narį. Tai yra Julija. Kviešime. Apšėtėjas. Raudonas, išjūkiu. Palieka mėlynas, taip ir geltonas, duokit iš. Gerai, baigurvėt, dirbam, tai dirbam, nu kiek galima, pastovi, the truth I discovered.
telling how all this will work out, but I've done too far to go back now. I'm looking for freedom, looking for freedom, and to find it cost me everything I have. Looking for freedom, looking for freedom, and to find. Dėkojame Julijai, o dabar pakalbinkime komisiją. Galbūt kas nors norėtų pasisakyti. Labas, Julija. Dainavai apie tai, kad ieškai laisvės. Aš nelabai patikėjau, kad... Ne, turbūt ir patikėjau tuo, kad tu jo scenoje tik tai ieškai. Laisvės nemačiau, nors tavo balsas tikrai labai gražus. Išskyrus tas aukštas natas, tada galbūt taip... Žinai, būna, kai... Taip laikai kumščius suspaudęs, kad tau tik pavyktų ją sudainuoti, bet išskyrus tas vietas, tavo balsas yra magiškas, tu nuostabiai atrodai, man patinka, kad esi pasipuošusi taip, kaip reikėtų žmogui lipti į sceną. Aš tau linkiu dainuoti, bet atrasti laisvę ir tas paskutinis tavo akcentas, suplojimas virš galvos, gal tada tik ir įsijauti į tą dainą? Ne, bet tai čia jau pabaiga tokia buvo. Čia, ačiū Dievui, baigėsi, yes! Ne. Aš noriu šiek tiek paprieštrauti. Negaliu pasigirti klausą, nelabai ten skiriu tas natas, bet dėl laisvės paieškos, tai man atrodo, kaip tik tas sukauptas toks įvaizdis, tam tikras mažas spektaklis scenoje vyko ir man atrodo, tai buvo nuo pradžios iki pabaigos gražiai išlaikyta, sukaupta ir tas, man atrodo, transliavosi ir į publiką ir buvom visi negaliu už visą sakyti, bet dalis tikrai buvom pakerėti. Ačiū. O man atrodo, kad komisijai toj prireiks dviejų mikrofonų, kad galėtume pasipešti. Ir man labai patiko tas spektaklis, ypač tie du personažai, kurių vienas sėdi, kitas vaikšto su kamera, pasirodė toks labai originalus sprendimas. Mergina stovi kaip deivė, tokia graži, pasipuošusi dainuoja ir du vaikinai, vienas yra tu, rėžia sparną, kitas tik sėdi.
Tai šitas sprendimas man labai patiko, o jeigu patarimą, tai iš tikrųjų reikėtų tau pasižiūrėti dėl atramos vokalinės, ar ne? Taip, taip. Nes su kvepavimu truputėlį buvo. Daugiau viskas gerai, gražu. Ačiū. Ačiū. Dėkojame komisijai, Julijai. Na kągi, palydėkime Juliją aplodismentais. Aplodismentai. O dabar į sceną, mums reikėjo surėdą truputėlį pasitraukti, nes girdžiu, kaip į sceną veržiasi. Trečioji talentų dalyvė, Gabriela. Aplodismentais pasitikime, Gabriela. Labai atsiprašau. Kas čia vyks? Šukė.
Mes irgi esame žmonės, kartais klystame, atsiprašau už šios salės darbininkus. Bet paplokime Gabrielai. Aplodismentai jai. Taip, šaunu. O dabar norėtume išgirsti, ką mano komisija apie šį Gabrielos pasirodymą. Jau, Gabriela, man asmeniškai labai patiko tavo įėjimas į sceną ir man buvo įdomu ne tik klausytis, bet ir žiūrėti į tave. Kaip tu buvai įsijautusi į muziką, to visi judesiai, vienu žodžiu šaunuolė, man labai patiko. Aplodismentai! Aš irgi paantrinsiu šiek tiek Edvinui. Man irgi baisiai patiko, kaip tu atėjai į sceną, kaip tu buvai įsijautusi, tikra dyva tokia. Šiek tiek gal buvo tokių intonacinių problemų pas tave. Per pragrojimą irgi kažkas nutiko, kad pati praradai tikėjimą, kas čia vyksta ir kuo tu esi scenai. Bet nesvarbu, sugrįžai viską. Gal kažkiek pritrūko man dinamikos ir kulminacijos šitam kūriny, bet kai aš užsimerkiau keletą kartų, praktiškai maniau, kad dainuoja sceną Amy Winehouse. O tai puikus rezultatas. Nuostabu. Dėkojam. Gabrielė. Taip, didžiausi komplimentai. Nuostabi, žavinga moteris scenoje, kuri dainuoja puikiai, kuri žino, ką daro, žino, kaip reikia judėti, kaip reikia užkerėti publiką ir aš turbūt net norėčiau antros dainos, man netgi tai patiko. Dėkui labai. Ir dabar norėčiau paprašyti komisijos, ko nepaprašėme prieš tai, kad parodytume savo veidukus. Ką manote apie Gabrielę? Laimingas, laimingas, laimingas ir laimingas. Visi penki laimingi veidukai. Nuostabu. Dėkoju, Gabriela. Dėkojame Gabrielai komisijai. Na, o dabar scenoje pasirodys Martynas, kuris pats pristatys savo pasirodymą. Aplodismentai jam! Pavins du. Miškiai neišgirdau, atsiprašau. Taigi, čia. Aš papasakosiu, paskaitysiu laišką tokį. Tai čia Emiliano Torinis, Sunny Road daina. Bet reikalas tame, kad žino tą dalyką, kai kažką išmoksti, kažką, kas tau labai patinka ir kai reikia kažkam parodyti, tau nesigauna. Žino. Tai jeigu ką, čia repeticija. Tai ne šia viena daina, kurią moku. Tai... Jo, ačiū, kad suprantu reikalą. Jo. Per tą mikrofoną nepratęs. So long, I don't know what to say. I travel around, who doesn't on my horse? But jokes aside, I wanna come back home. It's what the fuck? Čia mano pareiga buvo nelinksminti. It's... Ok, sorry. It's time...
it's time, meet me on the sunny road. It's time, meet me on the sunny road. I never married, never had those kids. I love too many, now heaven's closed its gates. I know I'm bad to jump on you like this. Some things don't change, my middle name still rings. You know that night, some long, long time ago, you will still meet me on the sunny road. It's time, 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 meet me on the sunny road. Well, this is it, I'm running out of space. So here's my address and number just in case. This time, as one, we'll find which way to go. Will you still meet me on the sunny road? Žurnalis, žurnalis Martynai Džiugasi. O dabar aš norėčiau išgirsti, vis tiek, manau, komisija turi ką pasakyti apie šį pasirodymą. Labas, Martynai. Labas. Sunku suprasti, kas tu toks esi, ar tu esi publikos juokintojas, ar toks iš tikrųjų truputį kosmonautas, kuris nelabai supranta, kur jisai yra, jam nelabai sekasi, jisai geba scenoje sakyti keiksmažodžius, taip, tai prajuokina publiką, tai yra šaunu, žavu ir gal publikos ir jaunimo pliusus tu gali užsidirbti, bet man scenoje tai nėra tokie tinkami žodžiai, bet tu turi nuostabų balsą. Kol tu dainuoji, galima tavęs klausytis, tai yra žavu, bet viskas, kas buvo prieš ir tarpuose, aš tokių dalykų nelabai mėgstu. Atsiprašau už tą. Galėsiu paaiškinti dalykų. Visu. Dėkui, Gabrieliai, už nuomonę, aplodismentai. Man tai buvo geriausia, ką aš girdėjau šį vakarą iš dainavimo. Ačiū. Ir iš tikrųjų turi tinkamą charizmą ir gali būti scenoje, tik žinoma, šiek tiek palaikysiu ir Gabrielės nuomonę, kad reikia truputėlį ir gerbti. Na, kai mes gerbėme kitus, gerbėme ir save, tai tik tai toks dalykas. O scena, tu esi truputėlį dabar lyg ir ant piedestalo, aukščiau mūsų visų, tai tavo ypač tavo pareiga irgi save gerbti taip pat. Bet aš jaučiu, man dar jau baisu daras, ką aš pasakiau. Ne, viskas gerai. Nieko tokio. Ačiū, Ilonai. Apie Martyną matosi, kad visi norim pasakyti. Aš Martyną šiek tiek daugiau pažįstu negu kiti komisijos nariai. Ir čia salė esantis dažniausiai būdavom įpratę matyti Martyną čia skraidantį su kamera. Ir šiandien aš labai džiaugiuosi, kai matau, kaip jisai šoka. Nu, ir vakar mačiau, kai matau, girdžiu, kaip jisai dainuoja. Aš suprantu, iš kur tas jo vaizde atsirandantis tikslus perdavimai šokių, dainų, muzikos, vakaro nuotaikos, atmosferos. Jis viską tą turi, jis viską pasirodo, pats gali tai atlikinėti scenoje. Ir tikrai galiu patikinti komisiją, kad tai buvo tikras jaudulys ir tai nebuvo. Repetuotojas iš tikrųjų pirmą kartą dainuoja ir tai, kas vyko prieš mūsų akis, buvo tikrai jo didelė kova su savim pačiu pirmą kartą dainuojant. Ačiū, Martynai. Tai jau tikrai, kad visi nori pasisakyti. Jo, šitą bičią aš irgi žinau, skraidantį su kamera aplinkui visus, kad kaip dainuojančio jo dar nemačiau. Pavyko ką tik išgirsti. Nu ką aš galiu pasakyti, tu esi žiauriai nuoširdus, toks tyras, užburintis. Tie tarpeliai, aha, biški pakišo koją ir tas jaudulys tau pakišo koją. Tikiu aš, kad nebuvo tavo misija čia ateiti ir juokinti visus bei keiktis. Bet turi išskirtinį tembrą. Nu kas tas what the fuck, ne? Nu tai kaip toks ir kiks mažas. Čia tik tas ir buvo. Nu gerai. Tu ten tris laidės pasakyti, nieko tokio.
Jo, bet turi tikrai unikalų tembrą. Lietuvoj tokių aš dar negirdėjęs. Tad tu nedainok vienos dainos, dainok daugiau ir kurk jų net. Sėkmės. Aš net nežinau, ką pasakyti, nes aš pilnai sutinku su kitais komisijos nariais ir aš gal tiesiog parodysiu šiais miliuką, nes to balsas yra tikrai labai cool ir išskirtinis. Edvinas rodo linksmą smailą. Taip, jis, o kiti komisijos laimingas, vidutinis, toks tarp laimingo ir vidutinio ir laimingas. Labai ačiū Martynai tau. Šaunu. Taip, tikiuosi visi, kas ieškojote, radote vyrus. Trūksta, dar bus, atrasite vėliau po renginį. Apgalvosiu šitą pasiūlymą, taip, tikiuosi. O dabar norėčiau išgirsti Gabrielės nuomonę apie šį šokį. Visuomet gera žiūrėti žmonėms, kuriems yra gera šokti. Ar tas vaizdas visada yra geras publikai, turbūt publika turėtų nuspręsti, ar ne? Ar jums buvo lygiai taip pat smagu, kaip tiem žmonėms, kuris stovi scenoje? Man visuomet buvo taip gaila tos vienos merginos, kuri lieka viena ir lieka be partnerio, viso šoka porose ir jį vat viena. Dar gerai, kad jūs keitėtės visos, ar ne? Kad visos turėjo tą vyrą. Vienas vyrukas, kur su tokiais burgundiškais marškiniais, aš nežinau, ar jis jūsų vadovas, taip apie jūs kalbu. Jis lyg ir diktavo, ką jūs turite toliau daryti ir kas bus po to. Aš norėčiau šiek tiek, jeigu galima, apšviesti.
Čia yra Rueda de Casino ir visada šitame šokyje yra komandoras. Šokėjai nežino, ką jie šoks. Komandoras vietoj sako figūrą ir visi šoka. Gerai, kad jūs tai pasakėte, dabar yra aišku, kad jūs visgi toks jūsų šokio planas, o ne tai, kad jūs atėjote nepasiruošę. Tai čia pliusas jums už paaiškinimą. Tai ačiū jums už pasirodymą. Dėkui dabar, ponia Ilona. Aš labai trumpai. Taip, iš tikrųjų labai smagu. Dar galėjote būti labiau pašėlę savo rate. Bet galbūt tokiu atveju, kai yra, sakysime, sceninis pasirodymas, o ne savo improvizuojate, galbūt galėjote paieškoti kompozicijos, kad mes daugiau matytume jūsų veidų ir akių. Nes ir šokė mums svarbu matyti jūsų šypsenas. Labai, labai dėkoju komisijai. Aš jeigu galima dar, žinokit, jie ir taip šaunuoliai, jie šoka dar tik mėnesį. Po vieną kartą praktiškai per savaitę. Tai ateity tikrai padarysim, žinokit, būtinai. Ačiū labai komisijai ir ačiū grupiai Dabar Kvadratu. Labai dėkojame. Šiol. Ir sekantis mūsų talentas yra kitoks negu visi. Nes tai bus mūsų kolegijos studentė su drauge iš Erasmus programos. Kviečiame jas į sceną. Never mind who fails.
but the best for you. Don't forget me. But sometimes it hurts instead. Never mind, oh baby, someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, oh babe, I remember you say. Sometimes it lasts in love, sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Dėkojame Justinai ir jos draugei iš Prancūzijos. Thank you very much. Na kągi, o dabar pakalbinkime mūsų komisiją. Petrai, ar turite ką pasakyti? Jo, turiu. Mane toks, neslėpsiu, dviprasmiškas jausmas apėmė, nes dieną šiandien vieną ausim girdėjau, kaip šios dvi merginos dainuoja ir matau, kad jaudulys čia kiša koja ne vienintelė Martynui. Jo, labai jautri daina, labai sudėtinga. Aš irgi momentais... Mačiau Adelę stovint ant scenos, gerai nes jis padarė pertrauką, jūs galėtumėt ją pakeisti. Bet buvo šiek tiek ir intonacinių problemų, ir su ritmika šiek tiek sunkiau. Aš suprantu, jog nėra monitoringo ir tos sąlygos nėra pačios tinkamiausios, bet jos visiems vienodos. Nu ką padarysi? Iš esmės viskas buvo tikrai gražu, tikra, aš tikėjau jumis, tos kelios klaidelės. Žiūrėsim, gal kiti padarys daugiau. Sėkmės. Viskas gerai, šunolės. Raimondai, galbūt jūs norite pasisakyti, ar Edvinas? Oi, nesu muzikos ekspertas, tai. Bet man pradžia gal tik užkliuvo toks vienas momentas, kad buvo kaip ir per ilga tokia pauzė, nes viena mergina dainuoja, kita kaip ir laukia. Nu, aišku, jau kaip ir Petras sakė, tai dėl vizualinio gali būti įvairiausių problemų, bet čia nėra didelė esmė, nes man asmeniškai patiko, kaip jūs atliekat kūrinį, nes matys ir tos šypsonas veide, kad jums tikrai patinka atlikinėti, dainuoti, kas man tikrai labai patiko. Ačiū labai. Dėkojame komisijai ir dėkojame panelėms. Ačiū labai, aplodismentus palydėkime jas nuo scenos. Taip, super. O dabar kviečiu visus atsiraitoti rankoves bei atsisakstyti bent viršutinę sagą. Nes į sceną grįžta Gabrielė. Tai yra Gabrielė, atsiprašau, bet jinai grįžta ne viena. Į kartu grįžta su Marium. Aplodismentus pakviesti jas. So deep in your eyes, I touch on you more and more every time. When you leave, I'm begging you not to go. Call your name 2-3 times in a row. Such a funny thing for me to try to explain. How I'm feeling in my pride is the one to blame, yeah. Cause I know I don't understand just how your love can do what no one else can. So quietly,
who you think he is. Look at what you've done to me. Tennis shoes don't even need to buy a new dress. You and he ain't nobody else to impress. It's the way that you know what I thought I knew. It's the beat that my heart skips when I'm with you. But I still don't understand just how your love can do what no one else can. Got me looking so crazy right now. Your love's got me looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now. Your touch got me looking so crazy right now. Got me hoping you save me right now. Your kiss got me hoping you save me right now. Super, super. Net man pasidarė karšta. Jums, manau, taip pat. Labai dėkojame. O ką mano komisijos nariai? Ponas Raimondas. Raimondas, tai yra, atsiprašau. Ką jūs manote apie šį pasirodymą? Vakar sakau Mariui po repeticijos. Šokis su viena gražiausia pasaulio merginų. Nu, sakau, mylėk ją labiau truputėlį. Jis sako, tai kad man svarbu neužmiršti kas po ko. Tai šiandien turiu pasakyti, Mariau, mano galva ir mylėjai, ir kentėjai, ir labai net mylėjai. Tai šaunuoliai abudu esat. Ačiū labai. Petra. Jo, viskas gražu, tikra. Žiauriai gražus du žmonės, labai gražiai pašoko. Tarp kitko, šiaip partneriai esat, man toks smalsus klausimas. Negyvenime šokio aikštelėj. Negyvenime ne partneriai, bet šiuo metu ant scenos partneriai. Tai mūsų pirmas šokis, pirmas debiutas jums. O, super, realu. O kas iš jūsų čia, ar abu jūs statėt choreografiją? Mums padėjo du nuostabūs treneriai, kurie aktyvus yra visame Vilniuje. Tai Neringa ir Dainius. Jie kažkur yra čia, tai jų pagalba, jų dideliu užsidegimu mes padarėm tai, ko jie žino, norėjo ir žino, išpildė ir mūsų norus, ką mes norime matyti šokį. Na tai viskas labai gražu, super, aš daugiau neturiu ką pasakyti, man tik tais šypsena sukėlė prieš pirmą priedainį, kuomet mergina lietai rankoms linko, link Mariaus lėmens ir prisidėjo priedainis ir sako, ne, palauk, dar ne dabar. Aš šiaip maniau, kad moteris dažniausiai taip elgės, bet pasirodo ir vyrai kartais. Ačiū labai Petrui už komentarus. Taip, ir gal Ilona norėtų kažką pasakyti? Gerai, pasakysiu. Galvojau, pasakysiu Gabrielai per paskaitą, bet pasakysiu dabar. Jeigu Raimondas sako, kad iš tikrųjų Marius vardas, taip? Marius išpildė tą jo pastabą ir kentėjo ir mylėjo, tai man pritrūko Gabrielos meilės partneriui, iš tikrųjų pasigedau. Tai tiek. Labai ačiū komisijai už komentarus. Ačiū taip pat šokėjams. Dėkui. Dėkui. Ach, tai Gabriela, kokie judesiai, koks šokis. Ir vėl trumpas sijonas, ir vėl tu matai tik tai tą merginą. Užsidėtum tu trumpą sijoną, pasiraitytum taip, kaip ji, patikėk manim, nei vienos. Aš nei vieną tikrai negalėčiau pažiūrėti. Tomai, aš tau dar įrodysiu. Įrodyk. Kaip visada. Eikit lauk. Labai atsiprašome, nesklandumai vis nutinka, mes taip pat esame žmonės. Tiesiog dabar ateis grupė su labai keistu pavadinimu ir mes gavom gal čia klaida, bet pasirodo tai ne klaida. Taigi pasitikite Pūkis su liemene. Aplodismentai! That David played, I'm pleased the Lord, but you don't really care for music, do ya? For it goes like this, that for that fifth, that minor for the major lift, the Bethel King composing, hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
Super, dėkoju labai. Dėkoju. Dabar norėčiau pakalbinti komisiją. Gal panelė Gabrielė turi ką pasakyti? Žinoma, turi. Taip, sveikos merginos. Tokia daina, toks pasirodymas, kurio metu net salėj nušvinta, stebuklai pradeda vykti. Manau, kad man jūs patikot, jūs esat žavingos, daina yra sudėtinga. Man tikrai labai patiko jūsų dainavimas, jūsų atlikimas. Viena kitos didelis palaikymas. Susižiūrit visą, susižvalgot, palaikot, visos jaučiat tą patį, jaučiat čia dainą, esat absoliučiai natūralios, žavingos. Gera žiūrėti tokius žmonės scenai, šaunuolės. Ačiū labai. Gal Petras turi ką pasakyti? Petras. Taip. Aš iš tikrųjų nelabai supratau, žiūrint į jūs. Ar čia buvo kažkoks ansamblis, kvintetas, ar čia buvo Laura vokalistė ir jos back vokalistės? Žinoma. Labas, Petrai, malonu tave matyti. Čia buvo vienas toks variantas, kad pradžioje mes išvis neįgarsinom gitaros. Ir mikrofonas mane gaudė. Tas yra variantas. O mes ansambliu nesivadinom. Mes vadinamės žavios merginos. Ne, pukis su liemenė. Taip, pukis su liemenė. Įdomu, kuris pukis, kur liemenė. O čia... Ne, aš gal ne kiek, kad kiek garsinė prasme, kiek energetiškai tu man labiau atrodėjai kaip soluojantį. O visos kaip pritarčios. Bet jeigu ne apie tai kalbant, tai vėl šiek tiek pasigėdau aš tos pačios kulminacijos, dinamiškumo man pritrūko. Labai jūs gražiai dainavot, viskas yra super, bet šiek tiek pritrūko. Ačiū labai, Petrui. Pūkis fainas, lemenė kur? Tos lemenės, kažkaip va tos lemenės ir kažkiek kito. Pūkis geras, lemenės nėra. Dėkui labai. Ir dar turiu vieną aš klausimą grupės. Kodėl toks pavadinimas? Jau galima sužinoti. Tikėjomės tokio klausimo. Aišku, jeigu turėtumėm 3 valandas, tai papasakotumėm viską, kaip gimė. Tiesiog greičiau. Aš turiu šuniuką, jo vardas Pūkis. Buvau 7-tokį, reikėjo numegsti liemenę. Tiksliau, mezgiau šaliką, numezgiau tiek per mėnesį ir sugalvojau, kad tai bus liemenė. Mes labai smagiai pasijokėm ir mes susibūrėm būtent šiam projektui. Labai ilgai galvojom pavadinimą. O kadangi yra toks faktorius, kaip įdomus pavadinimas, o ateina visai tokios žavios merginos, tai manau, kad visai smagiai. Tai tiek. Ačiū labai, aplodismentai merginoms. Taip, palydim jas lauk. Gerai, super. Super, prašau, patraukite tas kėdės truputėlį. Viskas čia tvarkoja, viskas čia tvarkoja. Šitas irgi.
darna. Taip, o aš vėl vienas. Prieik prie manęs. Taip. Taip, tu. Įdėmiai. Ar turi kokios praktikos su renginių vedimu? Viduriniai vedžiau šimtadienį. Šimtadienis. Nu, yep. Praktika taip pat. Ar gali ką nors pasakyti publikai, kad sulauktum jų plojimų? Labas vakaras. Pamėgink dar garsiau, kad dar garsiau plojim, dar daugiau plojimų. Labas vakaras. Taip, aplodismentai. Šaunu, šaunu, bet tai reiktų aprengti. Kas blogai? Kaip ir viskas. Gal yra čia, kas turi švarką nereikalingą, maždaug jo dydžio. Super, oh. Super. Šiandieną gerą dieną, sekasi man. Prašau, turiu dar kai ką? Palik marškinius. Ne. Prašau. Įsidėk švarką, okay. Kad čia gražiai atrodytum. Taip, tvarkyk čia, sek vieną sagą. Viena yra, prašau. Na ne, geriau atsisek. Ai, tai atsisek, ar ne? Jo, gerai. Okay. Dabar aš turiu tau dar vieną užduotį. Nogi. Taip. Prašau, dabar bus devintasis talentas. Devintasis talentas. Taip. Devintasis. Padės man. Kaip tai ką suprast. Mergit, netrukdyk. Netrukdyk. Ką reiškia netrukdyk? Viskas tvarkoja. Gal aš pasikalbėsim namie, viskas tvarkoja. Viskas tvarkoja, Saulytė. Viskas tvarkoja. Gerai. Netrukdyk. Tu dar sužibėsi. Gerai. Tu dar sužibėsi. Super. Taip, sakėjai devintas talentas, ar ne? Taip, devintas talentas yra Monika. Aha. Taigi, mėlėjai, dabar pasitikime devintą talentą Moniką. Monika, kuri atliks muzikinį kūrinį Running. Pasitikime karštais aplodismentais. Taip, kviečiame Moniką. Sveiki, kaip jaučiatės? Standing still, and nothing else matters now you're not here. So where are you? I've been calling you, I'm missing you. Running from myself no more. Together we will.
If I lose myself, I lose it all. If I lose myself, I lose it all. Aplodismentai! Labai dėkoju, Monika, už šią dainą. Ir norėtume, manau, visi sužinoti, ką apie šią dainą mano Edvinas. Aš labai trumpai ir aiškiai, tai buvo gražiausia, ką aš šiandien girdėjau. Ir tikrai labai gražus vokalas, labai stiprus, šaunuolė. Aš daugiau nežinau, ką net ir pasakyti. Ačiū labai. Monika, tu esi absoliučiai nuostabi. Ir man asmeniškai, ar ne, ši daina yra jautri, išgyventa ir tavo emocijos yra tokios tikros, kad žinai norėtųsi ateiti ant scenos tave apsikabinti. Tai galite ateiti. Man labai patiko, tikrai. Labai. Ačiū. Norėčiau, ačiū Monika, labai labai buvo gerai, iš tikrųjų. Norėčiau tik tai pasakyti visiems kitiems, vat kaip pavyzdį, kada jaudulys iš tikrųjų tampa tuo pliusu, o ne minusu. Kada mes sugebam scenoje jaudulį perteikti į emociją ir žiūrovą tada tai sujaudina. Tai čia labai buvo geras pavyzdys, labai šaunuolė. Ačiū. Ačiū labai gerbiami komisijai. Ai, manau, Petras turi taip pat. Aš manau, čia visi norės pasisakyti. Aš tai labai trumpai pasirašęs prie komentarų. Gerai, gerai, gerai. Monika, šita daina man pastaruoju metu iš vis yra viena gražiausia, o tu ką tik atlikai dar gražesnė jos kitokią versiją. Ačiū tau už tai. Ir šiaip, nu, fantastiškai viskas gražu, tikra, jautru. Ir aš šiaip tikiuosi gal, kada sudainuosim duetu scenai. Aš labai apsidžiaugiau, kad pasirodo yra skiriu, kur gerai dainuoja, kur nelabai. Ačiū labai. Ačiū labai komisijai, aplodismentai. Ačiū Monikai. Ir laikas bėga ir atbėgo iki paskutinio, 10-ojo talento. Aš manau, Tomai, gali pristatyti talentą? Galiu pristatyti 10-ąjį talentą ir 10-asis talentas bus pasitiktas su bene karščiausiais aplodismentais, todėl kad scenoje pasirodo Edma, kuris dainuoja su savo, tiksliau, dainuoja ir šoka su savo gango. Ką jis padarys, pamatysite patys. Tad karšti aplodismentai. Just admit it. See, I gave you faith, turned it down into hope, and can't deny it. Now I'm all alone and my joy's to the moping. Tell me here, where are you now that I need you? Where are you now? Where are you now that I need you? Could I find you anywhere? When you broke down, I didn't leave ya, oh. I was by your side, so where are you now that I need ya, oh. Where are you now that I need ya? Pašuoja! Where
Ar SMK šiandien pasiruošę šėlti iki ryto? Važiuojam! I just wanna have fun tonight. Put me under the flash tonight. Oh, let me blow up this house tonight. We go home, we gon' do this all night long. We get freaky if we want, na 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 na. We go hard and we go home, we gon' do this all night long. We get freaky if we want, bitch, I am Edma. Super, super. Ačiū labai, labai dėkoju šiai nuostabiai grupei. Edmai ir Jogangui. Dar didesnį aplodismentą jam! Taip, o dabar norėčiau išgirsti komisijos balsą. Sveiki visi. Pirma dalis taip pribloškė labiau, ypač šokis. Edmundai, aš nežinau, ar tu... Kad tu šoki gerai, tai tikrai. Aš nesimsiu vertinti dainavimo. Bet kai tu šokai, man buvo maloniau žiūrėti jūs visus. Tavo komanda yra nuostabi. Man labai patiko pirma jūsų dalis, bet jeigu tu taip pat gerai dar ir dainuotum, kaip jūs visi šokat, jūs būtumėt puikus ir aš ateičiau jūsų pasirodymą. Tai jeigu tu dar pasimokysi ir padarysi tokius puikius pasirodymus, ar sėdėsi pirmoje eilėje. Super, super. Pradžiai, kai grojo tas jau bytas, jis sakyt, aš gal išgirsiu Bieberį, bet išgirdau kai ką kitką. Bet šokis tikrai man irgi labai patiko, nes visas tas viduriukas buvo grinai kaip ir tos dainos, kas ir tas man šokis aplamai nepaisančio žodžio. Net pasimečiau, ką norėjau pasakyti. Ačiū labai! Aplodismentai! Aš šiaip džiaugiuosi, kad šis pasirodymas vainikavo SMK talentų konkursą. Žiauriai gerai energetiškai čia viskas buvo. Man taip pat labiau patiko žiūrėti, kaip jūs šokat, bet tobulumų ribų nėra, gali tobulėti ir aš jums to linkiu ir ko didžiausios sėkmės. Dėkojam labai komisijai. Taip. Nu, čia buvo šou, o šou reikia žiūrėti, neklausytis. Teisingai? Dažniausiai su pilna fonogramą tai būna. Ačiū, šaunuoliai. Dėkui už gerą nuotaiką. Dėkui komisijai ir dėkui Edmai ir Jogangui. O dabar, mėlėjai, atėjo metas balsavimui ir išrinkti patiems pačius nuostabiausius talentus. Balsavimo pradžią iš tikrųjų paskelbsime visai netrukus. Tačiau iš pradžių norėtume pristatyti, kaipgi tas balsavimas vyks. Noriu dabar paprašyti visų išsitraukti savo išmaniuosius telefonus. Todėl, kad balsavimas vyks būtent juose, būtent prisijungus prie Facebook'o ir būtent jūs nulemsite vieno talento likimą, vieno talento prizą, kurį jis gaus. Taigi, kaip toliau daryti, pasakys Mantas. Toliau jūs į search langelį įvedat SMK talentai. SMK talentai events. Ir jie jūs pamatysite laukelį, kur bus surašyti visi dalyvavę talentai. Ir tiesiog išrinkite jums labiausiai mėgstam, jums labiausiai patikusi talentą ir prabalsuokite už jį. Ir daugiausiai žinoma balsų surinkęs talentas gaus prizą. O kadangi mūsų talentai jau baigės, tai yra dar nesibaigė, tiesiog baigės talentų pasirodymai, bet aš norėčiau pakviesti į sceną mūsų talentą Petrą. Mūsų komisijos narį Petrą tai yra. Aplodismentai jam Petrui! Sveiki, galėsi dabar mane vertinti. Šiaip noriu atlikti vieną kūrinį. Daina labai paprasta, visi manau žinot. Puikiai žodžius, tai galėsit man padėti ir pritarti. Važiuojam. Mano meilė dėl tavęs, aš perplauksiu visas upes.
perskrėsiu jūras gėles, kad tik tave, tave surast. Aš pavoksiu iš tavęs to pikto skausmo ašaras. Tas leginti liūdesį, sakyk, sakyk, kur tu esi. Kartu. Aš leisiu išeiti tau, lauksiu, kol grįši, o jeigu ir ne, tave vėl surasiu. Lūpoms pasaulį akims, sparnus tavo sielai. Mano meilė, aš tikiu, kad nesvarbu ar daug klaidų, kas buvo pražuvo, svarbu, kad mes dabar kartu. Mano meilė, ar žinai, meilės dindeliai sparnai nuneš mus turėtų į ten, iš kur mes jau niekad negrįžtume. Aš leisiu išeiti tau, lauksiu, kol grįši, o jeigu ir ne, tave vėl surasiu. Žinsiu tau šypsena lūpoms, pasaulį akims, spardus tavo sielai. Nu nesidėkit, kaip įvesti kartu. Aš leisiu išeiti tau, lauksiu, kol grįši, o jeigu ir ne, tave vėl surasiu. Sugražinsiu tau šypsena lūpoms, pasaulį akims, sparnus tavo sielai, sparnus tavo sielai, sparnus tavo sielai. Ačiū jums. Palaukite, Petrai. Gerai. Dabar norėčiau padėkoti Petrui ir visai gerbiamai komisijai ir už šį nuostabų darbą. Ir kad jie galėtų viską pabaigti iki galo, kviečiu juos sekti paskui mano kolegą į akvariumų kambarį. Ten, kur nuspręs, kas nugalėjo šių vakarų talentus. Sekti paskui mano gražią kolegą. Šią merginą. Palydėkime komisiją karštais aplodismentais. Šaunu. O dabar, kadangi baigėsi daina, mes stabdysime ir jūsų žiūrovų balsavimą. Taip, tačiau dar prieš tai turime vieną pasirodymą. Turime vieną pasirodymą, kurį palikome, na, beveik pabaigai iš tikrųjų, ir jis tikrai, tikrai, manau, ne vieną žmogų nustebins. To your life, there's no turning back. Even while we sleep, you will find you acting on your best behavior. Turn your back on Mother Nature. Everybody wants to rule the world. It's my own desire.
Super, super, aš likau tiesiog nustebintas. Pirmą kartą per mano gyvenimą nutiko taip, kad paprasti scenos darbuotojai taip pakilo. Štai vienas Tomas, jis buvo paprastas scenos darbininkas, o dabar čia stovi šalia manęs, man padeda, veda renginį, taip pat ir jo žmona Akvilė, kuri ką tik čia šlavė grindis, o dabar čia visus nustebino savo nuostabiu šokiu. Super. Taip, iš tikrųjų, kaip matau, jau komisija beveik sugrįžo. Beveik pilna komisija. Tad norėčiau dar kartelį, mėlėjai, jūsų paprašyti labai, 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 labai audringai paplokime jiems už tokį nuostabų jų darbą. Paplokime dar nuostabų. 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 Ir jūs jau beveik visi. Visi. Ai, čia jūs jau visi. Gerai, super. Tuomet norėtume į sceną pakviesti Gabiją Skučaitę, kuri teiks ir paskelbs nugalėtojus. Taigi pasitikime dar didesniais aplodismentais ją. Mūsų kolegijos direktorė. Labas vakaras, mėla publika. Labai, labai džiaugiuosi šiandien jūs matydama jūsų tokį gausų būrį, tokią nerealią publiką, kuri suplūdo šiandien į šį tokį nepakartojamą SMK talentų šou. Nuo ko jūs norėtumėt pradėti, mylėjai? Nuo jūsų simpatijų, ar ne tai? Kas laimėjo publikos simpatijas? Ne šitas, ne šitas. A, gerai, yra taip, čia truputėlį kaip visada scenarijaus tokios. Taip. Kas laimėjo publikos balsą? Emma! Garsiau! Emma! Dar garsiau! Emma! Ai, jūs viską žinot, Emma, prašau į sceną. Emma! Ir publikos laimėtojai. Ateikit visi. Mes turim supakuotą dovanėlę, nuspėjama, kas čia gali būti. Jums, kad gyvenimas būtų saldus, kad jūs toliau šoktumėt ir dainuotumėt. Edma, sveikinu. Dar garsiau, garso šviesų. Taigi, Edma, nerealus. Ir mes turime kažkaip neįprastai, šiaip įprastai būna trys vietos, bet mes turime keturias vietas. Taigi, ketvirtoji vieta skiriama jaunam talentui, kuris ne tik moka valdyti kamerą, bet šiandien parodė, koks yra jautrus ir kaip netgi nepavykus galima atsitiesti. Martynui Kazlauskui už drąsą ir talentą. Na ir pirmosios trys prizinės vietos, kurios gauna ir piniginius prizus,
kurie yra šiuose vokeliuose. Iš tiesų nežinau, kas juose yra tiksliai, tai manau patys laimėtojai galės išsigryninti ar išleisti, ką jie tenai gauna. Taigi, trečia vieta. Labai nepakartojama pora, kurią aš ir pati labai palaikiau ir labai labai džiaugiausi, kaip jie atliko šį pasirodymą. Šokėjai, kurie treniravosi ne tiek ilgai, bet šiandien mums parodė tokį nepakartojamą naują 50 atspalvių versiją – Gabriela ir Marius. Šaunuoliai, dar kartą palydėkit garsiau, Gabriela ir Marius. Tarp jūsų atsistosiu, bus taip man solidžiau, taip ir saugiau, be abejo, kas čia berko, nors čia liktai saugu, tikiuosi. Antroji vieta. Kaip jūs galvojat, kas galėtų būti antra vieta? Erasmus? Ne. Antroji vieta. Ypatingai gausi publika, ypatingai gausi grupė, kuri laimėjo ir visus pavergė šiandien savo nepakartojamą energetiką ir šokių. Tai Edmundas ir jo šokių grupė. Visi. Edmundai, kur ta grupė? Grupė, come on. Kur ta jūsų grupė? Pavyko man trumpam ten užbėgti tą akvariumą, kuriame mūsų garbinga, talentinga, pripažinta komisija svarstė, kasgi užėmė šio mūsų socialinių mokslų kolegijos talentų šou pirmą vietą. Ir jie buvo labai vieningi. Monika! Jūsų garsus aplodismentai Monikai! Visus talentus pasirodžiusi šiandien. Visiems turime įteikti padėkas už dalyvavimą šiandien. Prašau, ateikit dar kartą visi į sceną ir pasirodykit, kokie jūs esate talentingi. Visi, kurie buvo šiandien čia. Visi. Publika. Kur jūsų garsas? Viskas, tikrai dar ne viskas. Kulminacija dar auga. Taip, ir dabar norėtume padėkoti, aišku, direktoriai už tokį nuostabų pristatymą, už tokius nuostabius prizus. Taigi, mėlėjai, ačiū jums ir dar kartą prašau jūsų. Paplokite garsiai vienas kitam. Už save, už mane ir už visus. Nuostabu. When the sun shines, we'll shine together. Told you I'll be here forever. That I'll always be your friend. Could never without my sticky dial till the end. Now we're trading more than ever. Oh yeah, we still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. Hey, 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 hey. These fancy things will never come in between. Part of my heritage, here for infinity. When the war has took its part, when the world has played its cards, if the hand is hard, together we'll manage your heart. When the sun shines, we'll shine together. Told you I'll be here forever. That I'll always be your friend. Took a new world, I'm a sticky dial till the end. Now that's raining more than ever. Oh, that we still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella.
shines, we'll shine together.